vakaras, mūsų paskutinis, mano paskutinis šitos serijos susitikimas, paskaita, tai dvasinė ekologija. Labai esu pilnas minčių ir tada pavojus yra, kad būsiu nesklandus, nes tema labai man įdomi, labai rūpi. Ta Dievo karalystė, kurią mes visi šaukiame, kviečiame, norim. Ir aš va, kiek dabar jau 30 metų esu krikščionis, 22 metų sausio 1 įvyko mano toksai jau, nu, toks aš švenčiu tą dieną savo dvasinį gimtadienį. Ir kažkaip ta Dievo karalystė mano širdyje nusunkiai plėtojasi. Ir va, keli paskutiniai metai aš atradau savo ir dabar noriu štai dalinti su kitais. Reiškia, ta žmogaus tas dvasinis pradas, pasirodo, yra įmanoma jį jo diagnozę padaryti, jo ligas nustatyti ir tada per mūsų labai teisingus ir gerus ir didžius dalykus, per Dievo stebuklus ir veikimą, ir sakramentus, ir maldą, ir Dievo žodį, kaip tą mano sielą išlaisvinti, išgydyti, atpažinti jos ligas, kurios yra tikros, atpažinti jos suktumą, jos bandymą išlikti tokia pačia, nenorą keistis. Va, tai čia man šita tema labai įdomi, man kaip krikščionių ir gyvų akmenų, reiškia, aš irgi iš tų šaknų esu kilęs, aš čia įtikėjau ir man tas brangus dvasingumas labai charizminis, reiškia, ir va dabar norėčiau tą charizmo suknį į savo paties sielą ir tada kas norėtų irgi gal iš turės, reiškia, gal padėtų ir tiem žmonėm tai. Tai va dabar, reiškia, prisimename, kad švento rašto pirmieji tie trys skyriai yra labai labai fundamentalūs ir verta taip va karts nuo karto juos iš naujo perskaityti su malda. Reiškia, Dievas yra tvėrėjas, jisai kuria arba lietuviškas ar senovinis žodis tveria, nubrėždamas kūrinio ribas. Tiesiog tai ir yra kūrimas, ribų nubrėžimas. Tarsi iš kokios tai be vardės, be tokios kažkokios, tai reiškia, kažkur tai jisai apibrėžia. Va, žinot, atsinot, kas esat vyresnio amžiaus žmonės, mes multikus tuos tarybinius, ir ten buvo toksai multikas, nesimu nei pavadinimu, dabar tik prisimenu, toksai kaip pieštukas nupiešė ir daiktai atsiranda. Tai iš esmės tai ir yra. Reiškia, tai yra, reiškia, atsiranda Dievas, nubrėžia ribas ir tada tas apibrėžtas arba apribotas kūrinys taip ir atsiranda. Atsirandama apribojus, bet apribojus reiškia, ribas nubrėžė kitas, negu aš pats. Ir tos ribos yra tokios, kokios man nubrėžtos yra. Aš esu toks, koks esu, esu apibrėžtas va taip, o ne kitaip. Aš esu žmogus, aš esu vyras, aš esu kūnas ir siela, aš esu daugybė istorinių, aš esu lietuvis, visa tai yra mano ribos. Ir aš, reiškia, teisinga Dievą garbinti. Ką reiškia Dievą garbinti? Tai reiškia pripažinti tas ribas ir džiaugtis jomis. Reiškia džiaugtis tuo, kad esu čia, kad gyvenu tokiais keistais laikais, ir reiškia, kad esu Lietuvoj, kad visi tie dalykai yra, reiškia, tos ribos. Ir aš jį taip kartais savo maldau, tokį staigą suprantu, ką reiškia garbinti tave. Tai gali čia kartuoti lūpomis, tai labai gerai, lūpos yra gerai, svarbus dalykas. Bet ką padaryti, kad ta lūpų ta tiesa nueitų giliau? Tai va čia reiškia, tai va šitai vieta, ką reiškia Dievą garbinti? Garbinu tave. Tai reiškia pripažįstu tavo nubrėžtas ribas, jas dėkingai su džiaugsmu priimu ir juose veikiu. Na va, tai pirmasis skyrius. Antrasis skyrius sako žmogaus laimė pradžios knygą. Pirmie trys skyriai yra begalinio fundamentalumo. Kas mokat rusiškai, susiraskite internete, rusiškai perskaitykite. Kas mokat angliškai, bet reiškia įvairiais vertimais, nes ten yra begaliniai turtingas tekstas, pasakantis begaliniai daug apie tai, kas mes esame, kur mes sergame ir kurie kryptimai mums judėti. Tai va tie trys pirmie skyriai. Tai reiškia, antras skyrius kalba apie tai, kad žmogus sukurtas bendrystei, arba, kaip taip sakant, meiliai. Mes esame, reiškia, mūsų giliausia, reiškia, esmė išpildoma tada, kai aš esu mylimas, priimu meilę ir duodu meilę.
Ir vėl čia ta meilė labai sudėtingas konceptas, man kaip tiksliukui, aš visą laiką kažkaip nervuodavosi, kai girdžiu tą žodį meilė, prie to nervavimuose prisidėjo mano dėstytojas kunigas Juraitis. Jisai sakydavo šitaip, sako, čia seiliuosi, čia meilė. Sako, žodis meilė yra toks šventas, kad jį galima ištarti pirmą kartą tik tai 3 valandas prieš tai gėrus arbatą. Reiškia, tu negali. Sako, vieną kartą tokį, sako, pamokslas ten kokio tai bažnyčioje, jis iš Šveicarijoje gyveno, tas kunigas Juraitis jau amžinatilsį 10 metų iškeliavęs. Reiškia, jisai sako, ten toks kunigėlis per pamokslą meilė. Reiškia, o Juraitis šventė kartu koncelebravo. Eina po mišių į tą jau zakristiją, žinot, vorelę. Sako, ir tas Juraitis sako, galvoju, kai spirsiu tą višikliną, tai pasipažiūrėsiu, kad čia tavo meilė. Nu, tai tokios mintys, mane jis labai sužavėdavo, Juraitis. Reiškia, toks, nu, iki pamatų realų žmogus, reiškia, jokio, taip sakė. Kaip pašnekėdavome studentai po šią dieną, yra toksai jo fanų klubas, reiškia, mes susirenkam ir mes tik tai jo frazę sakom ir, nu, kaip sakant, žvengiam tenais iki žemės graibimo. Tai meilė. Ne, bet, nu, vis tiek, reiškia, žmogus yra sukurtas meiliai. Tai yra, man reikia, kad kitas mane brangintų, kad kitas mane vertintų. Ir aš turiu šitą gebėjimą kitą branginti ir vertinti, net tada, kai man yra sunku su juo. Nes santoka, bendruomenė, reiškia, meilė nėra malonumas, mes gyvenam žiauriai sergančiais iškreiptais, reiškia, kreivų veidžių karalystėje. Ir vienas iš tų didžiausių iškreiptumų yra žodis meilė. Visiškai sumaišoma, sutapatinama su gašlumu, kas yra, reiškia, visiškas meilės priešingumas, vartojimas, iškreipimas meilės. Na, va, tai žmogus yra sukurtas meilė. Ir tada trečiasis skyrius yra apie mūsų giluminę ligą. Kad mes, reiškia, susirgome mūsų viskas. Ir kūnas susirgo, ir siela susirgo per tai, kai mes, reiškia, pametėme tą pagrindinį svarbiausią orientyrą. Tai reiškia, tą buvimą tiesiu arba teisiu Dievo akivaizdoje. Tas tiesus mano, reiškia, nukreiptumas į Dievą, kaip į patį svarbiausiai mano gyvenime. Va, ir tada, kai aš Žaltys sako, nu ne, sako, tu tik taip nedaryk, nes tu taip nebūsi laimingas, nes Dievas iš tikrųjų nenori tau laimės. Dievas turi įvairių tokių užkulisinių minčių, planų, ir jeigu tu turi vis tiek perprasti tas mintis ir vairą turėti savo rankose. Nu, Dievui niekam negalima duoti, ir Dievui taip pat negalima duoti. Va. Ir mes patikėjom šituo, paėmėm vairį ir sulinkom patys į save. Sulinkom, reiškia, sudėlinom save, sulinkom patys į save ir tikimės rasti laimę savo trijų pagrindinių tokių didžiausių apetitų patenkinime. Kur reiškia, Žaltys į tuos apetitus apeliavo, sakydamas, reiškia tas gėrio blogo pažinimo medis buvo geras maistui, gražus akiems ir žadėjo duoti išminties. Čia baisiai dideli dalykai šituose trijuose yra, kur vėliau ir judaistinė, ir krikščioniškoji tradicija labai, reiškia, domėjosi, kas yra tie trys dalykai. Ir užpraeitą kartą PVM-as, reiškia, pripažinimas, valdžia, malonumai. Štai, kad mes tikimės rasti laimę ir tada tas tie trys apetitai išsireiškia per milijardus variacijų. Ir taip, ir kitaip, ir trečiaip, ir daugybė tų variacijų, kombinacijų, tarpusavio sąveikų visokiausių. Reiškia, o čia yra tas mano sutrikimas, mano giliausia liga, kuri vėliau išsireikš paviršyje, paviršiniais pavidalais jau įvairiais kitais būdais. Sekundėlė, kad čia nenusivažiuošia per daug. Na va, dabar žiūrėkite, labai svarbus dalykas irgi, kartuoju čia visą tai, ką išpratau kartu. Reiškia, kad tas PVM-as, pripažinęs valdžia malonumai, patys savaime nėra blogas dalykas. Dievas taip sukūrė mus, kad mes pripažinimas yra teisingas, aš esu vertas pagarbos. Dievas mane sukūrė vertą pagarbos ir vertingą. Valdžia, man duota valdžia didelė, malonumai yra geri malonumai. Kame yra tada problemos? Ogi žodis ribos, kaip Juraitis sakydavo, tas šventas žodis saikas. Va tiek ir ne kitiek. O kas pasakė, kad tiek ir ne kitiek? Ribų brėžėjas, tvėrėjas pasakė. Artūrai, tau priklauso du cepelinai. Artūrai, tau priklauso to malonumo priklauso tau. Reiškia,
patiekla. Bet Artūras, reiškia, kaip puolė žmogus, turi begalinį reiškia alkį. Tas alkis yra meilės alkis. Bet Artūras neturi vilties meilės gauti, nes visi aplinkui savo naudžiai. O iš kur aš tą žinau, pasižiūriu į save ir matau. Aš matau, kad negali būti, žmonės negali duoti man tos meilės, reiškia, nes aš pats, kaip sako, špyga, reiškia, neduodu niekam. Ir matau, kad nesiruošiu duoti aš jos. Ir tada, kaip sakant, yra vienintelis būdas, yra tą alkį patenkinti surogatais, pakaitalais. Tai yra, reiškia, per tuos tris didžiuosius apetitus. Pripažinimas, valdžia, malonumai. Va, ir tada, ir tie dalykai šiek tiek duoda, mes visi žinom, ir tas davimas yra geras dalykas. Bet tada aš noriu dar, daugiau, plačiau, įvairiau. Ir Dievas sako, Artūrai, dėmesio, ribas jau artėja prie ribų, man ne motais. Aš noriu gauti, reiškia, tą dozę, ką duoda PVM-as, reiškia, ir kadangi ta dozė man bent trumpam padeda lyg ir apmalšina mano tą meilės baisų alkį kankinantį, tai aš tikiuosi, reiškia, kad tą dozę dažninant ir dauginant, reiškia, gausis, reiškia, nu, kaip sakant, galima kompensuoti tą alkį, užkimšti tą mano alkstančią, traustančią širdį. Ir dabar šitoje vietoje, kas atsitinka, kas yra žodis tas mūsų techninis, žodis nuodėmė. Nuodėmė yra, reiškia, gerų dalykų siekimas ne pagal kurie jau nubrėžtas ribas. Reiškia, aš viršiu ribas. Gerų dalykų, bet ne tose ribose, kurias nubrėžė kūrėjas. Aš noriu ne dviem cepelinų, o, reiškia, nu, aš jau neturiu tos vienos cepelinų, bet iš esmės visi galim suprasti, aišku, gyvenam labai seksualizuotais laikais, ir, reiškia, ir ypatingai lytiškumo plotmėje ribos yra peržengiamos. Ir jeigu tas peržengimas prieš 30-40 metų atrodė, va žiūrėkit, tik tie iš mūsų, kuriems dabar 50-60, reiškia, prieš 20-30 metų atrodė, nu, kokios tos ribos peržengtos. Nu, tai, reiškia, iki santokiniai lytiniai santykiai, reiškia, nu, tenais kažkas tai šalia santokos, reiškia, į kairę, į dešinę pasuką. Nežinau, nu, tai va, tai šitie dalykai, nu, reiškia, tai žiūrėkit, va čia ypatingai šitos rytyje, reiškia, matosi, kaip tas apetitas yra nepasotinamas. Tada reikia daugiau, tada reikia įvairiau, tada reikia kitaip, tada reikia su tą pačią lytimi, tada reikia, reiškia, su nežinia dar, kaip dar galima įsidirbinėti, reiškia. Va, čia reiškia, tas labai aiškiai matosi iš pornografijos. Pornografijos specialistai sako, kad, reiškia, dažniausiai pradedama nuo vadinamos lengvos ir, reiškia, ir tada sunkėja ir eina iki įvairiausių baisių dalykų smurtinio, tas garsus, reiškia, jungtinėse valstijose nuteistas myriop, reiškia, nusikaltelis pasakoja savo istoriją, kuri jis pradėjo, jis užaugo geroj šeimoj ir rado šiukšliadėžėje, reiškia, nu, erotinės literatūros, reiškia, vaikas. Ir kaip tas apetitas auga. Tai tas, reiškia, mūsų tie apetitai turi šitą tendenciją, reiškia, peržengėjant ribas. Ir va dabar tas žodis nuodėmė yra ribų peržengimas ir, reiškia, kai mes peržengėme ribas, mes padarome nuodėmę. Tai gali būti kiekio požiūriu, galime netinkamai naudoti savo galias įvairias. Lytinis malonumas, jeigu jau grįžtant prie lytiškumo, bet vėlgi, nedarykit klaidos, lytiškumo nuodėmės nėra nei vienintelės, nei didžiausios nuodėmės. Reiškia, Antanas mane pastojo šitos į tie auklį ir iš auklį, reiškia, aš labai dėkingas jam. Prieš 20 metų šitą paskaitą skaičiau ir Antanas po paskaitos išėjo ir viešai atsiprašė auditorijos už tai, ką aš pasakiau. Tai buvo tikrai. Ir Rūta, ir gal neatsimenu, kas dar buvo, Rūta neatsimenu, reiškia, atsimenu tą atvejį. Tai va, per tą laiką aš stipriai keičiausi, reiškia, ir dabar jau Antanas manęs nebara, bet reiškia, bet kaip dėmesį, reiškia, šitos rytyje, reiškia, jinai labai labai aiškia. Reiškia, lytinės malonumas yra geras.
Bet mano apetitas malonumui lytiniam, kuris yra didelis malonumas, nebereikalo Senajame Testamente Dievo kūrėjo kaip aukščiausiosios vertybės, reiškia, konkurentas pagrindinis, kas skaito Seną Testamentą, žinot, kas buvo? Baalas. Kokia dievybė, ką jis reprezentuoja? Lytiškumą. Reiškia, pagrindinės gruntinės vyko, nu, kaip saka, nadrybės, lietuviškai šnekant, reiškia, ne. Tai tarp ko? Tarp pranašų, kurie sakė Izraelio dievą, Jahvė yra dievas, ar Baalas yra dievas? Elijo, ta didžioji, reiškia, drama, va, buvo. Tai lytiškumas mums yra baisiai giliai. Ir specialistai sako, kad kai žmogus nusigrėžė nuo kūrėjo, kreator, jis atsigrėžė į savo prokreacinės galės. Reiškia, žmogus, prametęs kūrėją kaip orientiną, iš karto, reiškia, jo kompasas į savo prokreaciją, į savo lytiškumą, reiškia, nukrypsta. Ir tas, nu, baisiai akivaizdu yra. Tai va, kas Seną Testamentą skaitote, tai tą dramą matote baisę. Tai mes peržengėm šitas ribas ne tik tai dažnumo, reiškia, mūsų lytiniai apetitai vyrui, aišku, kaip sakant, žinom, jokia paslaptis, ne, didesnė negu moterų, reiškia, Antanas nesitinka, ką darysiu, tai tau kita patirtis, reiškia. Reiškia, bet mes ne tik tai dažnumo, bet mes, reiškia, tas, jeigu šitos rytyje mes leistume savo apetitams, reiškia, tai tada, nu, kaip sakant, į visas pusės visai pirėjo. Ir galų galia vis tiek pažįstam žmonių, kurie turi tą pakankamai tokį įvairų ir platų ir gausų lytinį gyvenimą. Ir dabar atidžiai pažiūrėkite jų veidus. Ar tikrai jų veidai švyti džiaugsmu, ramybę, reiškia, ar yra atvirkščiai užgesę, apsiglausę, mėgyvę. Na va. Tai dabar ribų peržengimo veiksmas vadinamas techniniu žodžiu nuodėmė. Tai yra veiksmas. Ir mes su tuo veiksmu kovojame, naudodamiesi savo sąžinę. Reiškia, įjungiam sąžinę. Sąžinė man parodo, kur aš pažeidžiau kūrėjo nubrėžtas ribas, vadinamai prigimtinį įstatymą nubrėžiau. Ir aš galiu įjungti savo, reiškia, valios raumenis ir kovoti prieš tai. Bet kai aš kartuoju tą veiksmą dažnai, jis tampa įpročiu. Ir šitas įprotis, kaip ribų peržengimo įprotis, turi savo techninį terminą. Ir tai yra yda. Yda, reiškia įprotis. Kas atsitinka su yda? Man čia tie dalykai, kurie man kažkaip aš atradau per paskutinius kelis metus, tai yra mano sielos ligos šitoje vietoje. Pasitenkinimo pojūtis sumažėja, įdoje pasitenkinimo pojūtis sumažėja dėl dažnumo ir pripratimo. Atsiranda įprotis, pavyzdžiui, kiekvieną vakarą išgerti atsipalaidavimą. Ne, truputį, kaip sakant, kas šitokio atrodytų. Va. Labai graži citata mano mėgstamame Juketė yra. Kažkoks autorius, neatsimenu pavardės, jau pasižiūrėsit, kam įdomu, sako, visa, kas lytinius santykius padaro lengvai prieinamus, kartu jos padaro mažai reikšmingus. Taip. Tas casual sex, dabar jau tarp, aš sužinau iš savo vaikų, jų draugų, reiškia, yra toks casual sex. Nu, toks, reiškia, kaip sakant, reiškia, tiesiog lengvai. Ir va šitas mano polinkis ieškoti pasitenkinimo jausmo, kokio jausmo? Mano polinkis ieškoti to alkio, troškulio, trokštančios meilės širdies per šitas dozeles, reiškia, mano pasirinkto srityje. Jisai tam nesaikingame PVM vartojime sudaro palankę terpę formuotis kitoms įdoms ir netvarkingiams prisirišimams. Įgeidžiams, įnoriams, silpnybėms, ožiukams. Tai skatina masinė kultūra, kuriai reikalingas ir naudingas toksai PVM vartotojas. Esame skatinami negebėti atsispirti. Reklama tą daro. Iš esmės tai reklama. Reiškia, mus skatina negebėti atsispirti. Ir tokį, reiškia,
tą dozelę, tą gauti dozelę, tais vat, įvairiais vartojimo būdais tokiais. Kaip kovoti šiame lygmenyje? Su įpročiu kovoti sunkiau. Kol dar nėra įpročio, yra lengviau, nes faktiškai iš tik mūsų gyvenimai yra valdomi įpročių. Tai ką reikia daryti? Pirmiausia, atpažinti tą įprotį ir pradėti su juo, atpažinti jo priešingybę ir pradėti tą priešingybę praktikuoti, tokiu būdu stiprinant raumenį gero įpročio ir silpinant blogo įpročio. Reiškia, čia sunkesnė kova yra, nes reikės atkaklumo, reiškia, labai gerai būtų kam nors turėti ataskaitą, reguliarą ataskaitą daryti, reiškia, aš pavyzdžiui dėl vėlavimo turiu, kaip sakant, ataskaitą, bet ne tam šį kartą, reiškia, duodu ataskaitą. Charakterio ugdymas, va irgi dabar, kas turit vaikų, čia jaunimui, baisiai svarbus dalykas yra sąmoningas atpažinimas, kaip iš manęs bando padaryti marionete visos reklamos ir sąmoningas pakovojimas, reiškia, sąmoningas kovingas nusiteikimas, reiškia, savo charakterį neleisti būti tokia pliurza, medūza, reiškia, o imtis savo charakterį sąmoningai, reiškia, formuoti, va, ypatingai, reiškia, jauniems vyrukams. Pornografijos, jau tai yra baisus dalykas. Bet ne tiek vyrukams. Specialistai sako, kad reiškia šiandien mergaitės, paauglės, merginos vejasi vaikinus. Porno reiškia. Porno pasaulis sugebėjo susikurti savo rinką moterų reiškia, jaunų moterų srityje ne mažiau negu vaikinų. Labai didelis savivertės reiškia, pornografija labai skatina stovint savivertės menkos ir skatina ją. Reiškia, tas savivertės smukimas labai didelis yra. Ir dabar sekanti, kas dabar atsitinka? Toje ydų pilnoje sieloje, tam mano dvasiniame prade, kuriame yra visokiausių įnorių, įgeidžių, negebėjimo atsispirti, man ir to reikia, ir aš būsiu nelaimingas, jeigu negausiu dozės pripažinimo, arba malonumo, arba kažko tai kito, reiškia, aš toks, kaip sakant, ir va šitoje tokios sergančių sieloje susidaro terpė atsirasti vadinamosioms priklausomybėms. Kokiu būdu? Priklausomybės susiformavimas nėra, kaip sakant, daugiaplanis, daugiareikšmės procesas yra. Priklausomybės yra gana gerai ištirtos. Tu aptarsiu tas priklausomės trupučiuką, reiškia, pavyzdžiui, tas klasikinė priklausomė alkoholizmas būtų. Tai ištirta, kas darosi smegenims, kaip priklausomė po truputį okupuoja smegenis, kaip jinai okupuoja mūsų fiziologiją, reiškia, psichologiją, reiškia, tie dalykai, tie procesai yra. Bet įdomus ir paradoksalus dalykas, nors mes labai gerai žinome visus fiziologinius, neurologinius procesus, reiškia, psichologinius, bet mes negalim sustabdyti po šiai dienai su visa mūsų žiniomis ir technikomis ir chemija, farmacinė, visko, mes negalim sustabdyti. Ir man kaip teologui ir kaip sakant, jums kaip tikintiems ir dvasinį gyvenimą gyvenantiems ir tiems žmonėms, tai čia baisiai įdomus dalykas. Tai reiškia, kad priklausomybės priežastis nėra nei kūne, nei neuro, nei mano smegenyse, nei kitur yra kitur kažkur. Nes mes atakuodami, kovodami su kūno plotme, su reiškia, ten kokia tai neuro plotme ar psichologiškai, nes reiškia kilmė šaltinis atina iš kitur. Siela. Susirgo žmogaus siela. Na va, tai dabar kaip tas susirgymas, žvelgiant teologiškai ir bibliškai, galima būtų jį pradėti modeliuoti. Reiškia, ta mano meilės trokštanti širdis, mano ta gelmė mano, neturi vilties tos meilės rasti, nes gal meilės net ir nėra pasaulyje. Kai pasaulis yra visas egoistiškas visiškai. O apetitai milžiniškai ir tų apetitų reiškia patenkinimui mūsų vakarų perteklinė visuomenė duoda daugybę pasiūlymų. Tu gali tenkintis, nu, kaip sakant, vos neribotais būdais, reiškia, įvairiausiai, kad reiškia, kaip tik nori. Ir tie mano įgeidžiai, įnoriai tokie, reiškia, ir mano vidiniai raumeniai silpsta. Mano imunitetas sielos silpsta ir va šitoje vietoje, reiškia, aš nesaikingai, netvarkingai vartodamas tai, kad tą PVM
mes visi esam kaip nupuolę žmonės, pavėmų vartotojai. Reiškia, kažkurio tai vietoje tas ta didelė perteklinė, ribas peržengianti pavėmų dozė surezonuoja su mano prigimtyje esančiomis žaizdomis. Gali būti psichologinės, gali būti fiziologinės problemos, reiškia, genetinės problemos. Ir va toj kažkurio tai vietoje, reiškia, įvyksta rezonansas ir reiškia, toj vietoje gimsta priklausomybė. Toj paaiškinsiu tą patį dar gal aiškiau, kitaip, reiškia. Tikriausiai esate daugumą girdėję, kad alkoholizmas turi genetinę išraišką. Kitaip sakant, genetiškai gali būti alkoholizmas perduodamas, paveldimas gali būti. Tačiau, jeigu tas žmogus, kuris, nu, ten, sakykime, jo tėvai, seneliai ir panašiai, reiškia, turėjo alkoholizmo problemą, tai jisai turės tą genetinį silpnumą, genetinį pažeistumą toje srityje, bet tas pažeistumas gali niekada neįsivystyti į ligą. Kada? Jeigu tas žmogus niekada nepaims pirmos taurelės, tai jis gali tą tokią silpnybę turėti, bet ta silpnybė niekada neišsiskleidė į ligą. Reiškia, bet jeigu jis ant tos savo silpnos genetinės srities pils, tai faktiškai tik tai laiko klausimas, kada pramušta saugikliuką, ne saugikliuką, bet kada pramušta tą izoliacijos ploną sluoksnį. Vat būtų galima taip įsivaizduoti, kad reiškia, mūsų siela turi izoliaciją. Žiūrėkit, kas vyrai su elektro truputį kartais kokią leputę pakeičiam ar laidą izulkę piniojam, ne? Tai jeigu tai izoliacijos sluoksnis yra pakankamai storas, tai ta srovė gali būti, kad ir 380, ten viskas gerai, nieko. Bet jeigu ta izoliacijos sluoksnis, reiškia koks nors abrazyvas, jį ar koks nors netyčia, koks metalinis aštrus daiktas priejas ir jį paima ir, reiškia, zulina. Tai va, tai čia yra mūsų siela. Mano siela yra izoliuota. Bet joje yra kokios nors vaikystės traumos, kokios nors psichologinės problemos, vaikystės meilės trūkumai. Ir va toje vietoje aš turiu, mano izoliacija yra pratrinta. Ir jeigu toje vietoje aš, reiškia, vartosiu ribas peržengiančius PVM kiekius, toje vietoje gali tie tas PVM'as surezonuoti su ta mano silpnaja vieta ir toje vietoje įvykti trumpas jungimas. Tai va, tai priklausomai yra trumpas jungimas. Reiškia, didžiulė energijos dozė, didžiulis išlydis ir po to tamsa, nes, reiškia, visa energija išnaudota. Tai čia būtų tas vat, surezonavimas. Reiškia, jeigu mes gyvename tą ne tokį įdingą gyvenimą, tokį va, neribuojam savo apetitų, neribuojam savo įnorių, įgėdžių, tai reiškia, mes leidžiam per savo dvasinį praną, per savo sielą tekėti dideliam kiekį pavojingos materijos. Ir ta materija tekėdama brūžina mano sielos izoliacijas. Ir jeigu prabrūžins, toje vietoje gims priklausomybė. Trumpai sakant, yra šitai. Mano sielos giliausia tie fundamentalūs poreikiai. Būti, iš esmės, būti mylimam poreikis, ne? O ką reiškia žmonių kalba tai? Būti branginamam, būti vertinamam. Iš to kyla klausimas, ar aš esu vertingas? Kas aš iš viso esu? Reiškia, ar aš esu mylėtinas? Va čia tie giluminiausi poreikiai yra. Ir va šitoje vietoje, jeigu staiga tas poreikis, ar aš esu vertingas, staiga jisai, reiškia, klikt ir išgėręs čierką, aš pasijaučiau staiga, kad problemų nėra. Aš esu vertingas, aš esu kietas, aš esu komunikabilus. Reiškia, aš klausydamas žmonių, kurie alkoholizmu serga, jie pasakoja, sako, aš taip esu užsidaręs, sako, toks susikaustęs, aš išgerdau, aš esu realis, aš esu stalo, reiškia, užstalė siela, aš komunikabilus, sau patinku. Baisus dalykas, mesgi savo nepatinkame, iš tikrųjų. Ne. Ir staiga išgėręs poliams, savo patinku. Staiga, manau, tai giliausiai poreikiai patenkinami yra. Va, pramušė toje vietoje, dar ne pramušė, bet jau pradėjau tekėti, to vietoje jau, reiškia, cik indikatorius įvyko, čia sprendžiasi tavo tie giliausi klausimai. Tu ir mūsų smegenys įsimena, kad reiškia, aš jaučiausi vertingas ir mylėtinas ir fainas ir pats savo patikau tada, kai aš gavau, tarkim, dozę vat šito, paimu tik tą vieną, tuoj paminėsiu daugiau. Tu. Va, ir tada atsiranda ribų peržengimo poreikis. Reiškia, turiu ribų peržengimo veiksmą, nuodėmį, reikšmų peržengimo įprotis, yda,
ribų peržengimo poreikis - priklausomybė. Ribų priklausomybėje malonumas dinksta. Tai reiškia, va, irgi žmonės, kurie nužengė toli priklausomybės keliu, pasakoja, kad po kurio laiko malonumas dinksta, atsiranda juodas, grynas, plikas poreikis. Tiesiog reikia išgerti, kad galėčiau nueiti į darbą. Ir kitaip rankos dreba, tirto, šprakai tuo viskas, išgeri, kad tam, kad galėtų paprasčiausiai atlikti paprastas funkcijas. Tai reiškia, tam, kad aš nemirčiau. Ir ateiname iki tokios ribos, kur reiškia, sergantis žmogus, tarkim, alkoholizmas sergantis žmogus, sako, reiškia, aš jau negaliu nei gerti, nei negersiu. Nes mirsiu, jeigu gersiu, ir mirsiu, jeigu negersiu. Jie tą patirtį vadina dugnu. Sako, pati labai baisi, yra pragaro patirtis, reiškia, ir tie, kurie sugebėjo nuo jo atsispirti, jie reiškia, jeigu jie tą padaro, jie juda į viršų. Jeigu jie to nepadaro, tai irgi specialistai sako, tas žmogus lieka, esu girdėjęs tokią frazę, sako, be širdis, be protis, be kūnis, tas reiškia žmogus, kuris jau jisai daugiau nieko nereikia, tik tai vaikščiantis poreikis. Jisai, jam nieko nereikia, jis gali nevalgyti, jis gali nemiegoti, jis gali nieko, reiškia, jam tik reikia gauti dozelę ir jis dėl tos dozelės gali užmušti, gali bet ką padaryti. Baisu tau darosi, pagaliau tavo. Man taip sunkiai sekasi tave išgazdinti. Visko neišės. Ir ta priklausomybė, reiškia, vėlgi tuoj perėsim, pažvelgsim, kad reiškia, priklausomybės sąrašas yra gausus. Priklausomybė periodiškai sukelia dvasinę paniką. Reiškia, žmogus, reiškia, gavęs dozę, jisai kurį laiką apsiramina, padaro pasiryžimus daugiau to nedaryti, pamato baisumus, reiškia to dalyko, ir po kurio laiko, reiškia, yra tam tikras, reiškia, yra periodiškumas, ir po kurio laiko, reiškia, grįžta tas poreikis, reiškia, ir tai būtų galima apibūdinti kaip tam tikrą alergiją, tam tikrą, reiškia vidinė kokia alergija, žinot, reiškia, negali susilaikyti, kai uodas įkanda, reiškia, dadagio, reiškia, ir sako, baig, tu kraują prasidraskysi, tai čia kažkas panašaus būtų, arba tam tikra dvasinė panika, žmogui apima, reiškia, tam tikras nerimas didžiulis, kur jeigu negausiu dozelės, tai tada išprotėsiu, ar nežinau, ar kažkaip tai kažkas baisaus įvyks. Na, va, tai čia būtų, dabar jau turi judėti toliau, nes, kaip sakiau, visko baisiai daug yra. Tai aš tada... Na, jūs čia... Jau. Va, gerai, ta dvasinė panika, čia apsitarim viską. Pala, kaip iš čia, kur aš čia esu. Sekundė. Gerai. A, jau, gerai, atsiprašau, jau radau. Va, žiūrėkit, priklausomybės apibrėžimas. Priklausomybė yra sveikatos sutrikimas, sveikatos plačiaja prasme, ne fizinės, ne psichinės, bet apskritai žmogaus sutrikimas, pasireiškintis liguistų polinkių kartoti tą patį veiksmą ar vartoti tą pačią medžiagą, nepaisant akivaizdžių neigiamų padarinių. Na, paprastutis, aš jį paėmiau iš priklausomybių lygų centro, čia reiškia toks jau techninis apibrėžimukas, bet mums kaip krikščionėms vis tiek jisai yra įdomus, naudingas, daugybė požiūrių. Priklausomybės reiškia tokios dvi pagrindinės rūšys priklausomybės, tai yra cheminės, iš kurių mes gerai žinom alkoholizmą, narkomaniją, vaistai, reiškia tokie būtų, reiškia pagrindiniai, kurie mus kankina. Reiškia, šiaip tabakas irgi yra priklausomybė, jie nėra tokie, reiškia, tokios destruktyvos mažesnės, bet irgi priklausytų prie cheminių priklausomybių, reiškia, rūkimas. Ir tada jau tikrai daug mums, nu nežinau, kaip sakant, visi turi tirti save. Kita grupė, didžiulė grupė yra elgesio priklausomybės. Elgesio priklausomybės, kas tai yra? Pasirodo, kad elgesys lygiai taip pat gali atlikti tą pačią funkciją. Pagrindinė ir baisiausia, ir tikrai baisia, aš visai seniai prieš metus sužinojau, kad vos ne kaip alkoholizmas priklausomybė, elgesio priklausomybė yra lošimas. Reiškia, lošimas yra destruktyvumo, nenusileidžia alkoholizmui, sugriauna žmogų, reiškia, efektyviai, be galo efektyviai. Ne taip, kad jisai pralošia savo pinigus. Matot, ką padaro ta priklausomybė, nuo ko mes esame priklausomi, reiškia, jinai veikia mūsų smegenis. Reiškia, poveikis yra smegenim. Ir tą poveikį, reiškia, ta medžiaga, kuri išsiskiria, nu tas, nežinau, aš čia nespecas ir tikriausiai nepataikysiu, bet kažkoks tai laimės pojūtis. Nenoriu sakyti laimės hormonas, nes per daug techniškai tada, nu, ne. Bet kažkoks tai tas pilnatvės pojūtis.
Ji gali šaukti ne tik tai alkoholio taurelį, ne tik tai tabletės, bet gali būti elgesys. Pavyzdžiui, lošėjas. Ir kaip dar turbūt tai pasidomėjau, reiškia, jisai sėsdamas už staliuko, jame įvyksta tokie išlydžiai, tai reiškia, tie trumpi jungimai, kad suardamas žmogaus gyvenimas ne mažiau efektyviai negu žmogus. Žmogaus sveikata pajungiamas, reiškia, jisai ne tik tai, kad jis praloš savo pinigus ir turtą, tai čia yra tik išorinė išraiška to, kas darosi jo viduje. Tai lošimas, ne? Tada, reiškia, santykių priklausomybės įvairiausi, didžiulis laukas, reiškia, priklausomybių, kur reikalingi, reiškia, labai labai plati, įvairiausių nesveiki santykiai santuokose, kurios kankina mūsų santuokos ir neleidžia mums džiaugtis jomis. Pripažinimo, poreikis būti pripažintam. Jeigu nebūsiu pripažintas, jeigu nepasijausiu, negausiu išorinį ženklą priėmimo, reiškia, aš jausiuosi nu, blogai, aš tiesiog turėsiu didelį nerimą, tas nerimas gali aukti, reiškia, įvairiausiai santykių elementai gali atlikti tą pačią funkciją, vėlgi, kaip keblu šitoje vietoje, nes mes esame bendrystės sukurtos būtybės, santykiams sukurtos būtybės. Ir labai teisinga ir gerai, kad mūsų mumis sveikintųsi ir apsikabinti, ir, reiškia, ir kitus ženklus gauti priėmimo, bet labai nesunkiai. Atkreipiu vėl tą kartą dėmesį, mes tam priklausome ne nuo blogų dalykų, bet nuo gerų, kurių teisingose ribose reikalingas kiekis yra viskas liuks ir ok. Bet kai aš tampu, reikia, kai aš gaunu tą dvasinę paniką, pradedu, kai negaunu to elgesio, kokio nors pripažinimo, priėmimo ar panašiai. Kompiuterinės priklausomės, kompiuteriniai žaidimai, internetas, socialiniai tinklai, čia neįsiplėtosiu, bet jau specialistai jau kelia aliarmą labai rimtai, ypatingai paauglių tarpe, reiškia, jau problemos yra rimtos, labai, labai rimtos. Jum rekomendavau praeitą kartą, man atrodo, jeigu ne, tai tada dabar yra filmas, jau atrodo lietuviškai išvertas yra, jisai vadinasi socialinė dilema, social dilema, angliškas, labai rimtas filmas, reiškia, specialistai sako, jis rimtas, reiškia, šalia tų visų daugybės tokių šiandien sklandančių, bauginančių filmų, reiškia, kurių tikrai neverta žiūrėti, šitas yra tikrai bauginantis, bet pagrįstas, rimtas, tai siūlo pasižiūrėti. Ir tada lytiškumo, reiškia, visi priklausomės lytiškumo, lytiniai santykiai, kiti lytiniai malonumai, pornografija ir panašiai. Reiškia, mūsų tas lytiškumas labai giliai mumise esanti gale ir per ją mano, reiškia, aš esu labai giliai pasiekiamas. Ir, reiškia, ir va to vietoj pramušti tą saugikliuką, tą izoliacijos sluoksnelį labai lengva yra. Ypatingai moterys, reiškia, kurios, reiškia, savivertė vakarų pasaulyje, moters savivertė yra labai sumažinta ir bandoma, tie bandymai pakelti per moterų teisės nieko nesigaus, ne tas kelias yra iš esmės, nes čia reikalingas tas giluminis, tas dvasinis problemos sprendimas reikalingas, ne teisinis. Čia teisinės nieko neduos, tik tai padėti pablogas. Tai reiškia, ir moterys, reiškia, dažnai bando, nu, nieko nau nepasakysiu, nusipirkti meilę per lytinius santykius. Nieko nešiek. Tuo keliu. Tik tai reiškia, užsimesga tam tikrą nesveiką, nieko neduodantį santykius. Valgymas. Irgi neseniai sužinojo, kad reiškia, anoreksija, ne, yra tas nesveikas maisto atsisakymas, pasirodo tikrai baisi priklausomybė, kurios mirtingumas yra didesnis negu alkoholizmo atveju. Reiškia, nevalgymo problema, reiškia, tavo priklausomybė, tas nesveikas, paniškas, reiškia, priklausomybė nuo nevalgymo yra siaubingai mirtingumas didžiulis yra. Nu, tokios, kaip sakant, gal kartais juokinga atrodo, bet ne juokinga. Apsipirkimas, darbas, tikrai nėra privalumas būti darboholiku. Matot, visos priklausomybės, visose priklausomybės žmogus yra, reiškia, įsitempęs, jisai įtampą kelia kitiems, jisai negeba būti santykiuose, tai darboholizmas turi visas problemas. Ir jeigu būčiau darbdavys, kur turbūt niekada nebūsiu,
reiškia, bet čia yra darbdavių jūsų mūsų tarpe, turėkime mintyje, darboholikas į jūsų kompaniją, į jūsų įstaigą įneš įtampą, negerus dalykus. Tai tikrai nereikia džiaugtis darboholiko buvimus, reiškia, reiktų padėti jam atsisakyti. Pinigai, statusas, valdžiai ir panašiai. Ir varūta primena stresas. Irgi, faktiškai mes galim būti priklausomi. Iš esmės, priklausomybė yra tai, kas kokiu kino pagalba mes bandom reguliuoti savo savijautą. Vidinė savijauta nuotaikas. Angliškai yra reiškia mood altering substances. Kalbant apie cheminės metus, reiškia moods, reiškia kuo aš bandau savo priklausomybė yra negebėjimą, kyla iš negebėjimo būti su savimi. Būti su savimi, reiškia. Ir tada aš kažkokiu tai būdu. Pavyzdžiui, nu gerai, tada šnapsu, negalima, porno, negalima, aš krikščionis, bet tai tada gal galima, pavyzdžiui, reiškia, tą reikšmingumą gauti gal per vėlavimą, pavyzdžiui, ne, vėluotojas kalba. Reiškia, ir aš nesirenku, kodėl aš tai kompulsyviai vėluoju, reiškia. Nu, atrodytų, kad gal tikrai aš savo reikšmingumą tokiu būdu pabrėžiu, bet iš kitos pusės man taip nesmagu. Ir aš taip norėčiau, kad jie tik nelauktų, o jie darytų, pradėtų be manęs, aš tyliai įsijunkinčiau kažkur tai ir nepastebėtas įsijungčiau, reiškia. Žodžiu, čia kaip sakant darau, reiškia, analizą, bet atpažinkite, kaip mes galim tapti priklausomi ir labai rimtai priklausomi nuo, reiškia, nuo to, kas mūsų savijautą padeda užsimiršti. Padeda man pabėgti iš savęs, išeiti iš savęs ir tai gali būti darbas, gali būti baisiai krikščioniški dalykai, gali būti gausios misijos, gausios pamokslavimai, reiškia, gausios katechumenatai, reiškia, stresas, aš įsistrės. Streso būdu aš gaunu dozę, kažkokią tai dozę, kuri va tokiu keistu būdu mano tos giluminius klausimus, kuriam laikui užslopina, leidžia mano jų pabėgti. Tai va taip pasvarstykime. Reiškia, kaip sakant, visai ar ta analizė būtų, nes visa tai yra, reiškia, tai yra tai, per ką aš negyvenu Dievo akivaizdoje. Perkelti į krikščionišką plotmę, pabėgęs už tuos dalykus, aš bėgu nuo savęs, aš išeinu iš tėvo namų. Reiškia, visi šitie dalykai yra išėjimas iš tėvo namų ir sakymas, tėvo namuose laimės nėra. Buvimas su savimi, aš nesu laimingas. Reiškia, man reikia kažkur išeiti į tolimą kraštą, ir tenais aš išvaistau savo turtelį, ir tada, kai jau pasiekiu dugną, tada sakau, grįšiu pas tėvą, nes ten bent duonos yra. Tai čia, mano supratimu, čia yra priklausomės dinamika šitam paliezijos palyginime. Ir aš šalia kitų dalykų jį galime pritaikyti priklausomės dinamikai. Tai va, tai stresas būtų, mes laisvai galim būti priklausomi nuo streso, nuo visų tų dalykų, kurie, reiškia, kuris padeda man pamiršti savo tuos giliausių klausimų blogą ir sprendimą. Ar aš esu vertingas? Ar aš galiu pakęsti save? Reiškia, ar aš esu geras? Ir dabar neseniai plakurus čia girdėjau tą pasakymą, čia kažkas iš tų... kunigas Dvareckas, ne, tas nuostabus kunigas, kuris išlipo iš narkomanijos alkoholizmo, jisai sako, aš visą laiką turėjau tą jausmą, tą žinojimą, kad jeigu tu tik žinotum, kas aš esu, tu su manimi draugautum. Tai va čia tai, iš ko kyla noras pabėgti nuo savęs. O kaip geriausia pabėgti nuo savęs? Gauti tą mood altering, reiškia, substance. Kažkokia tai būdu save, reiškia, iškentis. Bet pabėgęs nuo savęs, aš išeinu ir iš buvimo su Dievu, iš Dievo akivaizdos išeinu. Ta šiuolaikinė populiaria kalba, nesu čia ir dabar. Nes matai, vienintelis momentas, kuriame yra Dievas, yra čia ir dabar. Jisai, nes yra, Dievas yra, o iš tikrųjų yra tik tai dabartinis momentas. Nes praeities jau nėra, ateities dar nėra. Tai va, vėl kaip čia viskas su viena gerai. Jeigu tam reikia užbaiginėti, ne? Kokias keitės mutės dar. Nu va, tai dabar reiškia, ką daryti priklausomybių atveju. Čia problema jau yra rimtesnė.
Dar perbėgsiu staigiai, perbėgu, man asmeniškai buvo įdomios kaip penkios tikros priklausomybės savybės. Tolerancija, tai yra poreikis vartoti vis daugiau medžiagos ir priklausomo elgesio. Tam, kad gaučiau pasitenkinimo dozę, auga mano poreikis, reiškia, medžiagai arba priklausomam elgesiu. Tada abstinencijos sindromas. Negavus medžiagos ar priklausomo elgesio, kyla nerimas, stresas, sutrinka organizmo funkcionavimas, kūno drebėjimas, nervingumas, darbingumas, sutrikimai ir pačiai. Saviapgaulė. Proto lygmenyje aš apgaudinėjau save. Išradingai aš apgaudinėjau save. Reiškia, jei norėčiau, galėčiau mesti. Paskutinis kartas nebuvo toks blogas ir panašiai. Protas skatina bet kurią kainą tęsti priklausomą elgesį. Jeigu žmonės įsijungia daugybę sudėtingų ir galingų visokiausių gynybinių mechanizmų. Jeigu kas nors prieina ir sako, brolyti, tu turi problemą šitoje srityje. Tai pradedant nuo pykčio, tu nugalėsi mane, ne, baigiant visokiausiais laistimais, juokavimais, nu tai ką, tai ką, tai reiškia visokiausia, be galo išradinga, neįtikėtinai žmogus yra kūrybinga šitoje srityje, protas dirba prie žmogų. Reiškia, protas. Šiaip reiškia, krikščioniška plotmė artimiausias atitikmo būtų stabmeldystė ir apsėdimas. Reiškia, tarsi žmogus pradeda kovoti destrukcijai, į save patį nukreipta yra. Toliau yra valios praradimas. Valia suskyla, valia neprarandama, valia suskyla. Dalis nori išgyti, bet didesnė valios dalis nori tęsti, bet kuria kaina tęsti priklausomą vartojimą. Ir tada dėmesio susilpnėjimas. Vis mažėja dėmesys gyvenimui, reiškia darbui, aplinkai ir vis daugiau dėmesio laiko sutelkiama į vartojimą. Reiškia dėmesys, reiškia didėja vartojimą. Penkios tos priklausomybės savybės. Ir dabar ką daryti? Per likusias 100 sekundžių aš jums duosiu visus atsakymus. Jo. Iš esmės tai yra krikščionybė, reiškia, kuris reiškia, specifiškai krikščionybė įgavo dvasingumo pavidalą, kurį išreiškia 12 žingsnių. 12 žingsnių yra krikščionybės išraiška dvasingumas žmonėms, kurie yra priklausomi. Juos perskaitysiu tada, reiškia, per kokias 5 sekundės ir per likusias 15 pakomentuosiu. Reiškia, žiūrėkit, nu, man asmeniškai kaip katechetų yra be galo įdomu. Pirmas žingsnis. Prisipažinome, kad esame bejėgiai prieš alkoholį ir kad mūsų gyvenimas tapo nevaldomas. Vietoj žodžio, alkoholis turi įsidyti savo priklausomybę, kokia tai bebūtų. Taigi čia kerigba. Aš esu bejėgis prieš nuodėmę. Reiškia, aš bandžiau išspręsti savo gyvenimo problemą ir nepavyko. Tai va, kas alfa kursas, ane, mums reikia Dievo pagalbos. Antra, įsitikiname, kad tik galingesnė už mus pačius jėga gali grąžinti mums sveiką mąstymą. Vėl krikščionybė, Dieve, tu gali, Jėzau, tu esi gelbėtas, aš reiškia, Jėzus yra gelbėtas. Bet to neužtenka, Jėzus yra gelbėtas. Reikia, Jėzau, aš priimu tave kaip savo gelbėtoją. Aš asmeniškai, ne tik tai teoriškai, tu esi žmonių gelbėtas, liuksiu gerai, bet aš priimu tave kaip gelbėtoją. Trečias, nusprendėme patikėti savo valią ir gyvenimą Dievo globai, nepraleidžiu čia gabaliukus, nes neturės gabaliukų komentuot, nusprendė patikėti savo valią ir gyvenimą Dievo. Taigi mes tą darom pastovi. Va, dabar likę 9 žingsniai, iš jų reiškia 7 žingsniai yra iš esmės sąžinės sąskaita, išpažintis ir žalos atitaisymas. Atlieku sąžinės sąskaitą, atlieku išpažintį, atitaisau padarytas skriaudas, va šitie dalykai reiškia yra. Labai įdomus yra 2 žingsneliai pačiam viduryje, kurie sako, kad mes pasirengėme, kad Dievas pašalintų mūsų būdo trūkumus. Labai įdomus dalykas yra tas, kad jau alkoholikas gerti nustoja pirmose 3 žingsniuose. Kas čia per būdo trūkumai? Ir kai žiūri toliau, ydos. Pasirodo, ydos yra tai, kas yra vadinama į priklausomybės linkusi asmenybė. Angliškai addictive personality. Adiktyvi asmenybė, reiškia, yra asmenybės tipas, kuris turi polinkį į priklausomybės. Mėlėjai, kas turim vaikų ir anūkų, pasistengim, kad jie pažiūrėti, mokykim juos kovoti, mokykim juos nebūti medūzomis.
kad jie būtų dvasiškai kovingi, kad jie atpažintų, kur jie yra viliojami lengvo, greito būdo tapti laimingais. Nėra tokių būdų. Yra tik tai kantrus, atkaklus, sunkus kelias į laimę. Ir reiškia, visi prisimena tą pasaką apie Pinokį, kur katinas ir lapinas sako: Pinokį, tu čia turi 5 auksinius pinigėlius. Ar žinai, kad netoliese yra kvailių šalis, kurioje yra stebuklų laukas? Užkasus 5 pinigėlius tame lauke, per naktį išauks medelis apkibęs 1000 pinigėlių. Pinokį, yra lengvas kelias į laimę. Pažiūrėk, jisai čia pat. Na štai, ir katinas ir lapinas mus kalbina kasdien. Vyriausiais būdais rasti greitą, pigų kelią į laimę. Tai va, tai pasirodo, kad reiškia, kad mūsų ydos yra tai, ką mes su kuo mes turim kovoti, nes kitaip jos sudaro tą reiškia, į priklausomybę linkusią asmenybę. Ir tada 3 paskutiniai žingsniai yra reiškia, tai, ką mes ir taip darome krikščionys, bet nesu tikras, ar pakankamai intensyviai darome. Nuolat stebėjome save ir jei būdome neteisūs, taip pat prisipažindome klydę. Sąžinės sąskaita. Vakaro sąžinės sąskaita, jeigu sąžininga ir rimtai daroma, yra labai stipri prevencija nuo šitų blogybių. 11. Malda ir meditacija siekime stiprinti ryšį su Dievu, melsdami vien gebėjimo pažinti jo valią mums ir stiprybės ją vykdyti. Dvasinis gyvenimas rimtas. 12. Šių žingsnių dėka dvasiškai pabudę mes stengiamės perduoti tą žinę kitiems alkoholikams arba nuodėmoholikams ir visada gyventi pagal šias nuostatas. Reiškia, pasirodo, yra įmanomas kelias į dvasinį pabudimą. Tai, mėly, mes krikščionys esame. Ne mes, va, Rūta, 35 metai krikščionių, Danas 34,5, tenais neatsimno tų vieną to jūrės. Jis mėnesių anksčiau. Nu, tai va. A, jis anksčiau? O, tu gražiai. Nu, va, tai reiškia, mes, jo. Bet nežinau, kaip jums sekasi. Aš gyvenęs krikščionišką gyvenimą, nu, tikrai stengiausi intensyviai gyventi. Su kasdienėmis mišiomis, su kas savaitę išpažintimi. Ir daugybė dalykų buvo kažkaip tai nesugebėjau atpažinti. Ir va, prieš kokius 5 metus žiūriu, kad man pataiko. Reiškia, pataiko toks bazinis, pamatinis metodas, turi man baisiai daug duoti. Tai, jei kas nors praturdėsit iš to, tai būsiu labai, labai, tai mano tikslas pasiektas. Ačiū už dėmesį, gerų grupelių.